Retkartą sakau savo, ne, žinoms ne. Mažasis princus kožną naktį pavož savo gėlį po stiklinių gauptų ir atyla sauga savo avelį. Tu net būn laimings ir tylė jaukas visas švaisės. Bet paskui pamysliai, kartas būnam įsiblaškį ir tu net visko gal atsitikti. O gal dėna vakarams užmiršę stiklinį gauptą, arba naktį lauką įslinką vėlį. Ir tu net visi skumbalėlė paversti ašaras. Tas ir tikra didelė paslaptis. Tamstumas, kad reikia pat mylą mažųjį princą, visus pasaulis, kaip ir mon, ir veinoks, jeigu kažių kor, nežinoma kor, avelį, katros mes nikų net nematom, sujėdi ruožį ir kitoks jaunas nesujėdi. Pavyzdžiukite domų ir paklauskit savo, sujėdi avelį gėdi ar ne? Ir pamatysit, ką viskas keitės. Bet nikoks suaugęs žmogus nikų net nesupras. Как? Раз. Yes.